Tu pavaryk. Prašom su veidu ir su koju. Čia tikrai daug artino. Žiūrėk, čia daugiausiai priartinus. Nu, matosi tą štiuką. Tai ten kiek gerai. Tu gali zovą duot? Darai, darai. Nuolė, Elena, varyk. Tu... Matai, buvo galinės net keistas. Eik tu savo. O, va, padūkstam miškė. Kas čia toks? Temizė. Negražus vardas. Viskas, jei ką girdėsis? Mhm. Tai labai. Ištrink ir pasakyk, kad pamiršai namo. Jokrink.